Sveiki visi, labas vakaras, su jumis sveikinuosi aš Astijus ir šiandieną turėsime neįprastą live, truputėlį vėliau nei visada, bet tai netikrai nesutrukdys padaryti kokybiško vakaro. Tema bus santykiai. Jevgenijus nori pasidalinti su jumis keliais suvokimais, supratimais ir už tai sugalvom greitai tai padaryti, kad kol viskas šviežia ir kol reikia daryti iš karto, kai ateina mintis. Tai va, tai matau sveikinaties, parašykite, ar matot, girdit, matau pliusiukus, puiku. Tai taip, tai labas Vytautai, Rimonda, Deimantė, Silvija, sveiki, sveiki, Egidijau, labas. Tai malonu visus matyti. Kaip visada, pasidalinkit transliaciją. Galbūt daugiau žmonių tai pamatys. Na ir kol Jevgenijus ruošiasi jungiasi, aš trumpai papasakosiu apie tai, kas bus šį sekmadienį. Tai artėja renginys, turėsime gyvą renginį, birželio 27 dieną. Bus toksai patvirų dangumi, Zalensų sodyboje, gegužinių slėnį. Visi susirinksime, tikimės labai gero oro, pabūti, pabendrauti, puikiai praleisti laiką. Kas ten laukia? Ten jūsų laukia susitikimas su Jevgenijum, jo knygos pristatymas. Turėsime galimybę pabendrauti, klausimų atsakymų sesiją. Kiekvienas atsiveškite kažkokio tai maisto pleduką, bus suneštinis stalas, pabūsime gamtoje, pabendrausime. Laukia dovanų, daugybė. Padovanosime narystę Alijansium bendruomenėje, padovanosime mokymų, kaip uždirbti daugiau modulį, padovanosime net tris naujausias Jevgenijaus knygas žmonių ir pasaulio valdymo schemos, kurios pristatymą ir padarysime to renginio metu, galėsite susipažinti, užduoti klausimus. Taip pat bus išdalinta daugybė kitų Jevgenijaus knygų, laukia loterija, prizai. Žodžiu, renginys iš esmės yra nemokamas, yra tik tai įvažiavimo į slėnį mokestis, tai visų jūsų laukiame. Pasidalinu nuorodą. Jeigu kažkas dar galvojat ar dvejojat, tai pasidalinu nuorodą. Jeigu kažkas dar dvejojat ar galvojat, taip, manau, Jevgenijus jau jungiasi prie mūsų. Tai aš trumpai noriu pasakyti, jeigu jūs matote mus pirmą kartą ir čia atėjote tikrai ne kažkaip netyčia, o jums įdomios tos temos, jūs užsiminėjate kažkokį asmeninį tobulėjimą, domintis, tai jums būtina atvykti ir susipažinti, pamatyti, kokia yra bendruomenė, kokie yra žmonės, ką mes veikiam, ką mes galim. O jeigu jūs esate jau čia seniau su mumis, tai jūs tikrai žinote, kad kažkokių rezultatų pasiekti jūs negalite po vieno karto, po vienos knygos, tai turi būti nuoseklus procesas. Ir vienas iš tokių renginių bus kaip tik šį sekmadienį nuo visų joninių atsigauti, atsipagirioti gerąją prasme, atvykit susirinkti savęs ir pasiruošti tolimesniems gyvenimo etapams. Tai labas, Jevgenijau. Geras įvadas. Labas, tik išjungiu, išjungi, gerai. Labas, draugai. Taip, smagu, pasimatysim, reikia susitikti, reikia pabūti, bendrauti. Joninės taip, aišku, reikia. Mano tėvai vedė prie joninės. Būtent tą dieną, tai čia jau ketvirtadienį reikės važiuoti. Tai viskas gerai, bet sekmadienis, kaip sakant, niekas neatšaukia. Savigda yra ten, kur yra, reikia važiuoti, bendrauti, komunikuoti. Jo, tai visus bus smagu pamatyti, bus tikrai fainai. Nuo savęs nepabėgsi. Taip. Tai visiškai teisingai. Taip, taisysiu. Gerai. Okei, okay. Važiuojam. Ja? Taip, Jevgenijau, tai aš papasakau, kas bus sekmadienį ir pradžiai pasakiau, kad tu atėjai šiandien su žinutė, nori pasidalinti su susiekėjais keliais suvokimais, santykių tema. Taip. Visos šviesos į tave. Okei, okay. Ačiū, prožektoriai. Tai gerai, dar kartą labas visiems, iš jūsų laikas pasidalinimas, komentaras.
ir atsipalaidavimas ir suvokimas. Šiek tiek užėsiu, kai visada nebūčiau, ne, be įvado, tai aš labai liūdžiu, kada man ateina suvokimu. Ir suprantat, kad, nu, iš tikrųjų, aš nekalbu, kad aš labai čia protingas, bet turiu minį, kad, nu, tikrai, kaip savykdos kelio pradžioje, tai ten gali naktimis nemiegoti, o po to jų mažėja. Ir aš labai liūdžiu, kada jų nėra, nes, reiškia, aš, nu, nesikeičiu taip greit, kaip norėčiau. Ir aš labai dėkingas visom situacijom, kurios įvyksta mano gyvenime, nes aš dėka jų mokinuosi, keičiuosi, tampu didesnis, laimingesnis, nu, visoks esnis. Ir šis irgi suvokimas apie mandagumą ir pagarbą, apie standartus, kas liečia santykius poroje, čia santykiai poroje, nu, galima išplėsti ir ten į aplinką, bet iš esmės tai yra poroje. Man irgi buvo toks labai, žinot, kaip įdomu labai, ne, kad man, kad tai kito daėti ir suprasti, todėl reikia laiko, ne, kai aš papasakoju, viskas taip tampa paprasta, atrodo. Bet paskui, bet manija tai jau yra sėdi, jau yra, jo, transformuota, o jums, jeigu jūs pirmą kartą išgirdote, sako, tu, fainai, bet reikia į save įdėti. Todėl yra ir pliusas, ir minusas, liktai jūs taupot laiką išgirdami, bet jums reikia su savimi tada dirbti, kad tai priimti, kad tai jūs integruotųsi ir kad tai taptų jūsų dalimi. Tai pakeis jūs, ir aišku, bus gyvenime kitoks rezultatas. Tai tada pradedu nuo paprastos temos, tai yra pagarba mandagumas, nes daug labai manipuliacijų yra, santykius tarp žmonių. Ir po to prie standartų, kad irgi kaip tos santykius koreguoti, nes dažnai mes nedadarom, bet labai dažnai, kad mumis manipuliuoja. Mumis manipuliuoja, žaidžia, prisiklauso įvairių mokytojų, kurie nelogiškai pasako, o užima vieną poziciją, kažkokią tai tarkim, ne, vyrai keulis, moteris tokios, nu kokios nors. Ir vat kažkokia tai pozicija, be abejo, dažnai tai būna ausiai malonus pasiūlymai, ten, moteris privalo, vyras būtinai turi ir ten taip toliau. Tai pradedu nuo paprasto. Dažnai, turbūt jūs visi tą irgi patyrėt, kai sako jums, kad aš norėčiau, kad mane gerbtų. Kad reikia gerbti. Kad pagarba. Bet reikia suprasti tokį dalyką labai svarbu. Pagarba neįmanoma iš išorės. Tai yra vidinis jūsų, jo, jeigu jūs norit, kad jūs gerbtų, yra vis jūsų vidinis dalykas, kurį tik jūs galite įtakoti. Niekas negali, jo, to padaryti pats. Tik jūs. Duodu paprastą pavyzdį. Jūs punktualus, laikotės žodžio, ne, kūrybiškas, energingas ir taip toliau. Ir jūs šiose sferose ar šiose jo, intencijose, jūs esat vertas pagarbos. Jums nereikia nieko versti, jūs gerbti. Suprantat? Deja, pasaulyje netaip vyksta. Sako, tu privalai gerbti, kodėl tu kreipiesi tu, ašgi profesorius, ašgi politikas, ašgi vyresnis, aš senesnis, aš tavo vadovas, tada. Suprantat? O pasirodo, čia yra viskas mumise. Tyliečiai ir moteris ir vyrus. Ir moteris, aš noriu pagarbos. Tu nelaikai žodžio, nepunktualiai, ten taip toliau. Nebūsi verta pagarbos arba vertas. Ne dėl to, kad aš esu ten nepagarbus arba nemandagus žmogus. Ne. Aš paaiškysiu, kas. Ir tai yra blogai. Mandagumas yra šiuo atveju blogai. Todėl viskas yra mumise. Ir todėl reikia nemanipuliuoti kitais. Arba neleisti, kad jumis manipuliuotų. Jums sako, tu turi gerbti, bet tai, kad tu vėluoji. Tu ten, nežinau, išduodi ne tam kontekste seksualiniam, bet tokiam, kad tu nesilaikai žodžio. Tu nesilaikai, nežinau, mūsų susitarimų. Tu nedarai to, ką mes sutarėm, ne? Ir tu vėl reikia gerbti. Ir mūsų važiuojant sąžinės, mūsų žemina, mūsų ten kritikuoja, ir mes galbūt tikrai, gal aš nepakankamai dvasingas, reikia viską atleisti, priimti. Ir man va tokie va visokie, ne? Man jie sapalinimai, nes neaišku, ką daryti. Čia kaip būna, turėtų mane suprasti, kur konkrečiai aš turėčiau tave suprasti, ne? Nes tas supratimas, jis visada yra konkretus. Viskas, kas nekonkretu, nevaldomo, nekontroliuojama ir negali būti pagerinama, patobulinama. Neįmanoma, ką negali pamatuoti, negali pagerinti nei sporto, nei verslo, nei kūno. Nu kaip dabar žinote, tu priauga ar numeriai svorio?
jeigu nematuoji. Todėl reikia šitą suprasti. Aš nesakysiu, kas čia daugiau to dalyko daro. Gal tikėtina, tai yra daugiau moteris. Ten aš noriu manęs pagarbos, manęs ši negerbė ir taip toliau. Tu reiškis, tu nedirbi su savimi, nekeli save viršų ir tarp kitko. Čia nėra pagarba toj, kad tu išpuikus, tu ten FIFA ir taip toliau. Ne. Čia nėra pagarba. Čia įsimavimas ir visi kiti dalykai. Bet pagarba jinai vidinė. Dabar. Nu, kaip pavyzdys. Duodu pavyzdį. Susitarė su žmogu, pavėlavo pusvalandį, kaip pavyzdys. Ir tai padarė penktą kartą. Gerbėt jūs jį? Ne. Dabar, bet tai jisai pavėlavo ir jūs jums sakot apie tai. Jeigu sakot apie tai, jūs tik nemandagus, o ne pagarbus. Jeigu jūs nesakot apie tai, kad jis pavėlavo, vėl tu vėluoji la, jūs tiesiog esat nemandagus. Ir pas mus abai dažnai painėjo mandagumą su pagarba. Vat kodėl man patinka bendruomenės, kodėl man patinka vieningi žmonės, kodėl man patinka bendraminčiai, todėl kad nuoširdžiai gali pasakyti tau tiesą, o neliks mandagus. Suprantat, o mandagumas jisai neatleidžia nieko, nepadeda nieko, tiesiog žmogus, ai, nu ką čia, nu, nieko tokio, a paskui galvoji, netagada su to žmogumu neprasidėsiu, o reikia tiesiog pasakyti, kad, nu, tu darai blogai, tau reikėtų pasikeisti, taip neturi būti, su tavimgi taip nesielgia. Ir tai liečia viską gyvenime. Ot mažas toks suvokimas. Mažas suvokimas. Jis, sako, arčiausia, daugiausia tinka santykius. Nes, nu, darbe, ten kažkur kitur, tai yra mums netokie artimi žmonės. Supranta, dar kartą. Santykiuose, kur artimi žmonės, bendraminčiai, nežinau, jūs treneris ar dar kažkas sporto, nebūkite mandagus. Nebūkit. Nes taip jūs kenkiate kitam žmogui, nu ir savo. Taip, kritikuot be abejo. Nu, turi būti konstruktyvi kritika, bet čia klausimas, nėra nepagarba žmogų pasakyti, ką jis daro iš tikrųjų. Iš tikrųjų, neblogai, iš tikrųjų. Tik žmogus kažkodėl nepasakys, kad jeigu jis kažką padarė, jį pagirsi ir sakys, o, tai tu nemandagus, tu mane giri. Vat jeigu pakritikuoji, sakys, tu nemandagus, ne, arba tu manęs negerbi. O jeigu pagiri, tai tada sakys, neleisk jisai manipuliuoti ir kitais nemanipuliuokit. Jeigu tu mane myli, jeigu tu mane gerbi, tu su mane taip nekalbėtum. Taip, tai skaudu, tai sudėtinga. Bet, o kaip au, kaip progresuot, kaip sukurti laimingus santykius? Tik tai, vat, kalbant atvirai. Tai dar kartą. Pagarba yra kiekvienas žmogus individualus dalykas. Nieko negalima, nu galima bandyti, bet jo, labai blogai versti jūs gerbti, reikia dirbti su savimi, kad jūs būtumėt verti pagarbos. Ir tai bus automatiškai. Mandagumas nėra pagarba. Mandagumas tiesiog. Ir man tarp kitko niekada nepatiko tie visi va tokie dalykai. Ten jūs, ponas, ten, jis žmogus negalvoja tai iš tikrųjų taip, kaip jis su manim elgiasi. O jeigu aš ponas, tas ponas turi būti toks iš tikrųjų, kad norėtų pasakyti, kad aš ponas. Kad tikrai, kad būtų pagarba. Asti, tau kokiu nors gal... Aš norėjau paklausti žmonių, kad parašytų, vat, ar jie yra mandagus su kitais. Ir parašyti tiesiog, ką jūs galvojate. Taip. Jūs esate mandagus ar Astėjau, aš padėsiu šitie. Draugai, kaip manote procentaliai? Ar reikėtų jums sumažinti mandagumą savo ir sakyti žmogų, ką jūs galvojat, neįžeisdami jį, nu, kad jis galėtų tai, nu, jeigu jis vėluoja. Ir pasako, tu vėluoji nuolatos, pasikeis. Aš, nu, suprantat? Kur Jevgenijau ta riba yra, žinai, čia reikia labai išjausti, tu gali lažiais žmogų, nes jeigu jis nepasiruošęs gal priimti to, arba jis pasipi aplinkoje yra visi mandagus, o dabar tu atini vienas ir sakai, žiūrėk, tu visi blogas. Įsitepliojas čia ką nors, žinai, ar čia kalbi ne taip. Čia jau negali žinoti, čia niuansą. Čia niuansas. Nu čia kaip sakau, kaip seksas. Nu, ka, tai, nu nėragi ten, ką tik neparašyk kamasutrą, bet nu, neįmanoma. Tai tiesiog tai yra niuansai. Tai tas pas ar čia. Čia aš duodu bazę. Pamatas, kad mes greunam žmogus gyvenimą, jis neaukti progresuos ir pagarbos ne. Ja, mes neturėsim, mes patys galim sugriauti. Svazokit, mes būna mandagus, nutylim. Poros metų mums jau taip. Ir žmogus, tai kas blogai, tas. Tai ko tu nesakėjai?
Tai aš gi mandagus. Susidokit ir sugriuojam santykius. Kuris paskui statyti būna neįmanoma. Nes nebūna kažkoks, ne, kad žmonės, nu, tarkim, sakykime, tam blogiausias atvejais ne tai, kad susipyksta, bet jų įsiskiria. Bet tai nebūna dėl kažkokio vieno dalyko. Tai būna susikaupusi eilė kažkokių dalykėlių, kurie dedas. Ir galbūt, kaip tu sakai, dėl to mandagumo jie nepasako, neįsprendžia to, o paskui tas burbulas ir jau kelio atgal paskui nebūtų. Absoliučiai. Nu, kaukės nukrenta, nustoja apsimetėti, apsimes pavarsta, žinai. Taip. Mane visą gyvenimą tai stebina, nes aš visada sakau, ką galvoju, nu, visada esu nuoširdus, nenutyliu, ir mane visada stebindavo, žinai, žmonės, kurie prapliūpsta ir išpasakojo visokių dalykų, o tai kodėl tu ten su manim, arba kodėl tu šis mes ten draugai, arba man šokas. Ir iki šiol, a kodėl tu, kad aš nepriimu kitokių žmonių, nu suprantat, ne? Todėl, aišku, tas suvokimas čia man svarbiausia reikalingas, bet gal ir su jums padės. Taip. Tai turime visokių atsakymų, vieni žmonės mano, kad visada yra mandagus, kiti sako, ką galvoja, Valdas sako, kad slidus reikalas, turbūt susimasti, kaip čia yra. Taip. Tai draugai, čia dabar jūs turite tokį instrumentą, kada kitą kartą kažkas vėlos, nelaikys žodžio, paves jūs, jūs pabandysit pasielgti kitaip. Gal jūs iš tikrųjų kritikuojate žmogus, nu nežinau, negali, nu kažkokios sąlygos. Ir jūs galbūt būsite mandagus atvirkščiai, gal nu iš tikrųjų. Jo? O gal kaip tik pakritikuosi, sakysi viskas, su nesutiksiu kavos pietų ar ką, nes tu visada vėluoji, aš save gerbiu. Šiaip pagarba savo. Suprantat? Savo. Aš turiu tokį draugą, kuris jis taip save gerbia, kad jisai niekada nevėluoja. Vat, nu niekada. Ir aš žinau, kad 5 minutės jau jisai kur, jau jisai jau. Nu, jis ten laiko labai, jo. Ir aš taip jaučiuosi nepatogiai, ne? Va, prašau. Jis man nieko neverčia, nieko nesako, bet... Sąžinė. Okay. Būt. Ar... Gerai, tada einam, nes, sakau, čia mes laiko turim dar šiek tiek. Čia nedaug, aš tokį norėjau trumpą, nes pas mus sekmadienį prisibendrausim, bus visą dieną. Tai antra tokia dalis, irgi labai svarbi, paprasta, irgi kaip ir šitas, standartai. Mes dažnai pykstame santykiuose, ne, kojines išmėti, indus neišploviai, ne, aš ten tarnaitė, o aš vyras ten, nežinau, daugiau uždirbu, arba pyliau kūrą, arba ten mano mašiną, nu ką nors, ne, ir mes bandom visaip sužaisti, kad, nu, save apginti. Sužaisti save, savo geriau padaryti, mažiau tvarkyti, pasiteisinti, taip toliau. Eliminuojam jūsų šeimos, ne, nu, visą tą, kas, ką jūs pasiskirstėt. Dabar ne apie tai. Nu, galiu pasakyti, kokią technologiją galima naudoti. Žiūrėkite. Galiu, prie to pačiu. Čia bus trečias, bet tokį kaip trumpą pasakysiu. Paskui klausimus neatsakysiu. Žiūrėkite. Šeimoje visur yra tai, kas turi būti padaryta. Ir kiekvieno to dalyko yra 100%. Nu, tarkim, švara namie 100%. Ir jūs pasiskirstot, kiek procentaliai kas ką daro. Tarkim, finansai, buitys. 100%. Nu, tarkim, ten būtas patarnavimo. Ten vaikų 100%. Kažkokių darbų 100%. Ne? Kažkoks maisto pirkimo 100%. Ne? Ir jūs pasiskirsto. Kas kiek, nes nu, yragi tas, kas turi būti padaryta. Ir kiek jūs iš to pasiema ten savis. Taip tada lengva. Iš tikrųjų, galbūt žmogus pasiema ten 70, ten 7, ten. Ir jūs jau nebepatempi, jūs galvoju, tai ką, aš irgi padedu, bet reikia žiūrėti. Tiesiog pat 100%. Galite irgi tai padaryti, tarkim, nu iš tikrųjų yra toks dalykas. Galite pradėti nuo paprastų dalykų. Buitys, būtas, patarnavimo ir taip toliau, nežinau, ten, kažkokia pinigų suma, tarkim, tai yra 100%. Jeigu jūs kažkas padengiat, gerai, tada kitas padengia kažkam dar darbais, kažkokiais kitais dalykais. Tada bus nu, darni šeima, nes nu, bus viskas paprasta, ramu, nes gyvenime yra daug iššūkių, daug situacijų, o mes dar čia sunkinam savo. Pykstamės ten, jo, nepasidalinam ir vienas ar kitą kaltinam. Nu, reikia liautis tą daryti. Gyvenimas tada atsiskleis visiškai kitokiam spalvom. Taigi, kas yra standartas? Daug kas pykstasi dėl to, kad mes skirtingų auklėjimų, skirtingų psichotipo ir tas, kas yra vienam tvarka, kitam betvarkė. Tam, kam yra prabanga, kitam yra, nežinau, badas. Tam, kam yra, nežinau, kokia nors nereikalingi dalykai, kitam labai svarbus. Ir čia būna kova.
Kova, kuri daveda taip, kad žmonės nesutarė įsiskiria. Aš tikrųjų gali būti puikų žmonės, geri žmonės, normalus žmonės. Pasirodo, reikia susitarti. Kad yra standartas. Žiūrėkit, tarkim, imam paprastą dalyką, pavyzdžiui, tvarka namie. Kokia kova? Man gerai ir taip. Nu, kaip pavyzdys, ne? Nu, man gerai ir taip. O kitam sako, nu, kas per bardakas? Paprasta, susitarėt. O koks yra standartas? Nugi, nėra standartas nešvarios lėkštės kriauklė. Nėra standartas. Standartas yra švari kriauklė. Čia yra standartas. Ar ten su pirštų dulkės nuvalė, ar čia. Čia jau ne standartas. Jūs galit keltą standartą. Bet yra kažkoks standartas. Voratinklių nėra standartas. Ne? Langai švarų standartas. Viskas kitas gali būti taip. Perfekcionizmas, pedantiškumas, tos blogas, blogo energija, kur kada senai valėm, davai, jau kabinėjasi, sakai, ne. Standartas. Tu dabar neteisus, neteisi. Ir atviršiai, jeigu žemėja, jo, neplauta, lova ten sukuista, jo, ten žarubai mė, nu, o palauk, tai mesgi, jo, iš standarto išsimušėm. Suprantat? Ir va tokį standartą jūs turite susitart visi. Jis labai lengvai sutartas. Labai. Normų norma. Neišmėtyti daiktai, išplauta, širtuvas pilnas maisto, ne, nėra trūkumo, turėtumės popierius nupirktas, ne, oi, nėra, oi, pamirš, standartas. Nu, visokie buvo, aš dabar net man sunku sugalvoti, jo, nes taip aš jo, nesikabinėjau gitai, bet iš esmės, standartas, o, švari mašina, tai yra standartas ar ne? Jis išpolieruota, išblizginta ir surbliota kiekvieną dieną, tai jau kažkoks narcisizmas, ne, suprantat, ne? Kaip ten kažkas dainavo, jo, mano mašina važiuoja, ratai blizga, kažką tokio. Bet yra standartas, kai yra, kad, nu, neišvary, jo, nei, ok, rūbai ten išlyginti, ne, arba ten, tu nenešioji maikę 3 mėnesius, ne, nu, standartas yra kažkoks. Ir vat jūs iškokite tos standartus, bus labai lengva gyventi. Nes mūsų psichika, protas, jisgi logiškas. Ir kada sako, standartas, viskas, gerai. Lengvai bus taip, nes mes visi skirtingi, kažkas norės žemiau standarto kris. Kažkas norės kilt. Kažkas vienoj srity, jo, vienoj sferoje norės aukščiau, kitas kitoj. Bet tai konfliktas. Nuolatos konfliktas. Suprantam. Tai yra reikia sustatyti standartų. Nes tų konfliktų gali būti daug. Abi pusės gali būti. Grįžta namo, rūbą išmėtyti. Šritūvas kažko trūksta. Nežinau, indai neišplauti, ten rūbai padėti, bet nepaspautas mygtukas. Man tokie dalykai, ir tu galvoji, atrodo nieko tokio, bet 10 tokių dalykų, kurie yra nepagal sutartą standartą. Nu, kaip pavyzdys, čia iš abiejų pusių, nesvarbu. Ir vyras gali žinoti, jeigu standartas, ne, kažkoks važiuoti, užvažiuoti, nes važiuoti su mašina, parduotuvė nusipirkti, kažką ten padaryti. Ne, čia nedarbu paskirstymą aš neku. Nes mes dažnai kovojam iš savo, sakau, auklėjimo, savo patirties. Ir taip toliau, nusivaizduokit, koks nors karininkas, ne? Nu, dažniausiai karininkai, ten lovo sudėta, batai stovė tėvėse, ten žiūri į šiaurę, ne, pavyzdžiui, įsivaizduokit. Ir dabar kokia nors moteris, kuris, nežinau, meniškai, ne, man nieko nereikia. Konfliktas. O iš tikrųjų reikia sutart standartą. Nesvarbu, kur batai žiūri nosis, šiaurė ar pietos, bet turime jį, kad jie neturi būti murzinį, neturi valiotis. Ir va šitus dalykus, kai pradėsi sutart, bus daug lengviau. Tai vat nežinau, Astijau, ar papasakojau tinkamai. Tokie du labai įdomus suvokimai, nes aš juos matau santykiuose nuolatos. Standartų nesusitarimas, nesuvokimas ir vat visas tos pagarbos, ten supratimo, tai yra neaišku, nes viskas yra pas mus. Labai įdomi mintis su to standartų nusibrėžimu, nes tikrai visi esam skirtingi ir vat skirtingai atrodo ir taip ir visą laiką to nežinau. Nu, tikriausiai visi turėjo tą santykių pradžią, kai tai dar čia gali nutylėti ar dar kažką, paskui jau tavo standartas yra kitoks, ne, kokia tavo pasakoja, tu jau nebesinori tylėti. Ir konfliktas, taip. Tai labai, labai geras patarimas, manau, nusibriežti tas ribas, tą standartą, kas ką turi daryti, kiek ir ko turi būti padaryta. Ir... Taip, paprasti dalykai, pradėkit nuo pačių paprasčiausių dalykų, kurie daugiausiai erzina. Tiesiog, nu, nežinau, aš nežinau kas, nu, aš matau taip primityviai labai, bet nežinau, nesutvarkytas būtas, arba indai išplauti, ne, kaip pavyzdys, nu, standartų. Ir nesvarbu čia moteris vyras, nu, nesvarbu. Čia jokio skirtumo, jeigu pas mus standartas, švari kriauklė ir žmonos nėra, ir aš valgau, jinai lyg švari.
Jo, nu suprantat, ne? Nestandartas sutartas. Arba dar kažkas kito, ne? Nu, tokių va, dalykų, ne? Nes tai va, todėl jūs turite ieškoti, ko daugiau įdėksite, to bus paprasčiau. Man tai kaip vyrui aišku, gal moteris gali parašyti, ar jom aišku, ar sutiktų? Jo, paklauskit. O gal tai, net klausimų, nes gal yra kažkokių mačio buvo. Gal, ar taip gal paklausiu, ar sutiktų su Evgenijos pasiūlyta technika įsivesti standartą namuose? Taip. Taip, parašykite, ar sutiktume, tu Astijo, tai yra tu gal klausimų pažiūrėjau. Pas tave aidės jo kažkodėl, tai nežinau. Kai aš kalbu, pas tave aidės. Jeigu tu įjungęs mikrofoną būni. Taip, tai mano mikrofonas yra labai arti, tai už tai taip gaunas tikriausiai. Gerai, tai galime, buvo keletą klausimų. Taip, tai Indrė klausė. Kodėl vyras, kai važiuoja pas tėvus ar pusbrolį, man nesiūlo važiuoti kartu? Aš būnu namėjusi tenai bendrauju. Anksčiau taip nebūdavo. Ko man dar trūksta, kokio suvokimo, kad man pasiūlytų važiuoti kartu? Būti kartu. Sudėtingas klausimas, labai daug niuansų. Nežinau universalaus. Kaip nekeisti, vat, negaliu nieko patarti. Tiesiog nesivaizduoju. Čia, žinokit, turit pati žinot, jaust, nu, jaust, suprast, dėl ko. Tai arba gili pražistis, kažkokia tai gili, arba tiesiog paviršutiniška, nežinau. Žinokit, nežinau. Pailsėt važiuoja vyras. Nu, nu sakau, čia matai, pradėsim mėtyti, žinai. Nu, kažkas negaliu. Nepataikysim jo, tai čia sunkus klausimas. Čia vyro reikia klausimą. Nu jo, nebūt mandagiai. Sakyti. Klausyk, dabar neišėjusi čia dabar, vat, iš namų, raktus pasakai, kol neatsakysi. Arba pasakai, arba važiuoju kartu. Taip. Gerai, pažiūrėkime toliau. Taip, tai čia Egidijus dalinasi, kad nemėgsta apie kitus spręsti, nes visi skirtingi. Iš karto pasako, kas nepatinka, bet toksai jisai yra po 2 metų darbo su savimi. Iki tol mėgdavau suskritikuoti. Nu, matot, iš tikrųjų, nu, ašgi kalbu nu, protingim žmonėm, jum. Jūs dabar nebėgsit, dabar pasakos visas tiesas visiems. Tu ne taip apsirengęs, tu čia ne taip šypsais ir taip toliau. Mes nekalbam apie kritiką. Čia gilinis dalykas, nu, gilesnis dalykas. Čia ne dėl to, kad ten, aišku, čia ne jūsų reikalas. Čia iš vis ne jums artimas ir jūs nekaip negalit padėti. Nu, tai iš vis koks jūsų reikalas, nekiškit nosis. Bet aš kalbu apie santykius, apie artimus. Taip, Vytautas klausė, o kaip atskirti, kada esi mandagus, o kada gerbi žmogų? Na, pavyzdžiui, jei pasakai tiesą dėl vakarienės, kad nepatiko, tai čia gerbi moterį. Ar kad tiesiai pasakai, ar čia yra nemandagumas? Geras pasakas. Vytautai, jeigu moteris save gerbia, vakarienė bus nuostabi. Viskas atvirkščiai. Suprantat? Čiagi keičiamės, ne, vat, kaip pagalvot, nu, taigi, jeigu, ką, jinai negali padaryti, gali. Bet, vat, standartas nėra ir negerbia savęs, ir padaro bele kaip. Ir dar paskui manipuliuoja ir pyksta, nedaug dievę pasakysi. Negerbė savęs. Nu, žinai, nu, aš nežinau, kokie pavyzdžiai iš vyriškos pusės, ką nors. Nu, nežinau, būtų tokių, kurį negerbė, gi galim. Vėluot, nelaikyti žodžių, nesirūpinti, nežinau, ten taupyti visur, gailėti, būti šikščiu. Ne? Ir dabar moteriai reikia būti mandagiu. Ko būti mandagiu su tokiu žmogu? Jeigu savęs negerbė. Jeigu jis neturi resursų, nesupranta, negali ir neturi, bet stengiasi, o, bet jūsgi gerasi tokį žmogų. Tai kaip ir čia, vakarienę padarė moteris, bet tu matai, kad knygas perka, žiūri YouTube, teliką, nu, gerai neperka, brangios knygos, alė, nemokamai, kažką bando, nu, tu, nesvarbu, kad ten bus nuodai, bet tu gerbsi tokį žmogų.
O jeigu padaro tau suėstų nesuprantį valgyk? Tarp kitko irgi maistas gera tiemam. O kiek jūs žinot mamų, kurios ale paklausė, bet vis tiek daro, ką jos nori? Kiek? Kai aš noriu tai, nieko, suvalgysi. Ir jūs paskui sakot, nevažiuosiu. Nusimant, mes visur atsakingi už savo gyvenimą. Kiek yra žmonų tokių? Tipo, ką nori, nu tai to. Nu tai aš čia padarysiu, čia padariau. Tik kad tai ne to. Nu tai... O taip. Aš prisiminiau, kaip žinai, močiutės daro. Tai klausia, ar nori, sakyti, nu nenori, bet vis tiek deda. Taip. Dabar sakyti, jos taip pat supranta meilę. Nu, aišku, mes mylim, mes suprantam, jo, bet, nu, supranta, žiūrėkit, aš visada savo užduodu klausimą, o kam aš duotas tam žmogui? Kam aš duotas šiai žemiai, planetai, Lietuvai, kam? Kad kentėti? Kad pateisinti visą nesąmonę, ar visgi, nu, kažkaip įtakuoti, nu, kažkaip? Ja? Kaip? Kam aš duotas čia? Taip pat aš duotam savo tėvam, ten savo artimėjim, aplinkinim, visiems aš duotas irgi kažkaip, nu, gražiais, ašgi dabar negražiais sakiau, kad, nu, eikit dabar visus kritikuokit. Aš kaip, pirmiausiai, čia į save nukreipti, kad ar aš vertas pagarbos, gal kurios aš reikalauju. Ką man padaryti, kad mane gerbtų, tai iškart, nu, ašgi į save nukreipiu, ne į kitą. Tiesiog tai pasakau, kad būtų aiškiau. Taip, tai Raimonda pasidalino, jog iš moteriškos pusės jinai norėtų, kad jai pasakytų, kad maistas nepatiko. Ir jinai suprastų, jog nepatiko. Būtinai taip pasakyti reikia. Gerai. Raimonda teisingai sako. Nu, čia apie santykius, matai, jinai visus mokymus praėjo, tai jinai viską žino. Tai gerai, tik patirties reikia tik jai, nes jauna dar labai. Bet viską supranta. Žiūrėkit, ką turiu minį Raimondą, pasakysiu. Motyvacija vyro ir moteriškas skiriasi. Motyvacija tai yra tai, kas paskatina tą žmogų stengtis labiau. Vyrą galima girti už rezultatą ir galima girti daiktą, produktą ir ką nors. Ne jį. Bet yra stengtis labiau. Jeigu girsit jį, kad jis fainas, jis sakys, jeigu aš fainas, aš gulėsiu ant sofos ir žiūrėsiu teliką, nes aš fainas. Moterį negalima girti už daiktą, produktą, o reikia girti ją pačią. Nes jeigu jie pačiai girdinti, sakys, wow, aš dar padarysiu ką nors. Pas mus skirtumas kitokie. Ir todėl Raimonda teisingai pasakė, jeigu sakytum, bloga virėja, nu ten ta, tai čia bus pipės vakar, nu čia savaitę sugadinu. Bet sakysi, tiesiog neskanios salotos. Jis moteris bandys traukti ant savęs, tai tu nori pasakyti, aš blogai gaminu? Jis sakys, jeigu neužsiima savigudą, taip kaip Raimonda. Sakysi, ne, tu visada gamini idealiai, bet šį kartą neskanios salotos ar ten kažkas. Jis. A, tai iš to padarysiu skaniai toj. Nu, subrandat. Bet jinai trauks jūsų tenai, į konfliktą. Nu, taip mes veikiam. Nu, mes tokie, nu. Jinai trauks, tai aš blogai darau. Tai tau niekada nepatyko. Ne, visada įdėlau, bet va čia. Nu, va, tokių dalykų reikia irgi žinoti. Gerai, Raimonda, kad parašė, ačiū. Ačiū, Raimondai. Donatas dalinasi. Kai turime iš karto standartus, tarp vyro ir moters, kaip suprantu, ar tai netrukdys pažinti vienas kitą labiau, kartais juk įdomu, mažos problemėlės, jų taip augimas vyksta. Donatai, geras klausimas, taip. Aš manau, kad daug geriau, kad yra standartai, tai yra, kas yra standartas? Žmogus yra subrendęs, ne kažkoks pasenęs ir ten nelankstus, ne, susiformavęs, žinantis, ko nori, žinantis, kas jie patinka, žinantis save, prie tokio žmogaus visi nori būti. Pažiūrėkite, kokie žmonės jums imponuoja? Pasimetę, blaškantis ten, ar tokie, kurie savo vietą imponuoja, patinka, motyvuoja, tokie žmonės. O kodėl? Pas jūs aiškus standartai, aiškus prioritetai, aiškus tikslai, svajonės, ne? Toliau. Faktas, kad kai mes pradedam santykius, aišku, mes šlifuosimės, derinsimės, bet daug lengviau sakyti, tai to, kad ar sueis mūsų standartai. Nu, aš taip sakau, standartai toks, kaip nežinau čia, kaip rozietė su to. Bet aš nekau, kad ar sueis mūsų poreikiai, tikslai, svajonės, požiūrės į gyvenimą. Va tai yra, sakykime, standartai pradedant santykius. Pradedant. Jo, aš svajoju tą, tu tą. Ta prasme, kas mus jungia? Nieko. Kas? Nu, kas tada? Sėdim, žiūrim tėliką, pavalgomą namegoti, viskas. Tai kas mus jungia? Apie ką mes šnekam? Požiūrės skirtingas, norai skirtingi, tikslai skirtingi.
Tai vat kaip tik standartai padės. Nes supranti, kad a, žmogus ten vat eina, tokie tikslai, vat tą daro, vat to siekia, viskas jums aišku. Viskas, aš noriu ten irgi kartu su tavim. O, taigi daug lengviau negu sunkiau, daug lengviau. Bet čia, aišku, reikia būti nu, stipriai asmenybė, nes visada norisi gyventi iliuzijose, ne, kad pat o taip, čia bus viskas gerai, ir todėl mums konkretų žmonės o tokie. Jo, mums labai taip, o, mums atrodo, kad jis nebus lankstus, mums atrodo, kad jisai nesusiderins, kad jo nepakeisim, neįtakosim. Jo, mums taip atrodo. Ir mes tada renkamės kažkokį, kuris palaida bala. Ir galvom, va, tada aš sulipdysiu savo. Aš paklausiu, atsakau, lengviau su to, kuris aiškiai suvokia savo standartus. Žymiai lengviau. Toliau. Taip, turim Valdo dar klausimą tokį. Koks čia yra mandagumo standartas, jei žmogus prašo, kad jį kreiptumėte žodeliu jūs? Aš dabar taip pirgi taip, aišku, retorinis čia klausimas, bet aš kreipiuosi, žinokit, kada aš kreipiuosi jūs į kai ką tu. Ir čia aš sprendžiu. Iš tikrųjų. Nežinau. Gal mokyklų ir sakė kas nors, kad netujink ar kažką. Nežinau, neprisimenu, bet čia matot, mūsų irgi toks pojūtis, gal kažkoks emocinis, dar kažkas. Nu jo. Astėjau. Aš tokį įdomų prisiminiau. Jeigu žmogus yra, čia apie tą jūs, jeigu žmogus yra, nežinau, pamaldus, krikščionis ar panašiai, tai visose tose poteriuose ir panašiai, taigi dievai, tu kreipiasi, o ne jūs. Čia nu, žmogų reikia jūs kreipti. Tai, tai. Nu, čia skaitusi taip, jeigu tu nori, jis žmogus nori palaikyti atstumą, kreipiesi jūs, jeigu nori arčiau būti, tai kreipiesi tu. Nu, yra toks asėjtų. Jūs, žinai, ten. Tai va čia toks alė, toks parodymas, kad tu nesiartimas, žinai. Tai, nu, jo, aš manau, čia gal biškiai ir kultūrinis, žinai, ir toks. Tiesiog jį taip panaudoti galbūt sudėtinga. Daug paprasčiau taikyti tai, ką vat pasakė. Tikriausiai tai yra kažkoks gal palikimas mūsų kartos buvusios. Jo, aš man irgi man stebinau, kai buvo kokie nors ten draugai, kėmė, tai tėvus jūs kreipdavosi. O tai buvo keista, buvo kažkokių tokių ten draugų. Aš dar kaip Eiguliuose gyvenau, kur Kalniečių parduotuvė, Kaune, Šaučiūnaitės gatvėje. Tai ten būdavo irgi kažkokios šeimos, kur taip pat jūs ten ir taip toliau. Po to stebino, kad kiti vadina močiutės su dėduku jūs. Na, pas mane irgi aš irgi nu, tu. Irgi mačiau, bet tėvus tu, o dėdukus taip. Nu tai matyt, aš šeimoje taip kažkaip padaryti. Šiaip iš tikrųjų, apie šitą aš nelabai turiu nuomonę, aš neįsiu įsigilinęs, nes man netrodo svarbu, bet aš turiu vat, nuomonę, žinot apie ką pasakysiu, bet čia paskutinį aš turėsiu lėkti. Pagarba namuose. Mane labai tai, pas mane pusiau gal tai buvo, gal buvo tai įgyvendinta gal kokie 50-60%, kada tėvai beldžiasi į vaikų kambarius, kada žmona arba vyras beldžiasi įeiti į kambarį. Jie nesirauna čia, taip, o, tiesiog tai yra privatumas, tai yra pagarba. Tai yra toks dalykas, nu, pagalvot, tai galima ugdyti. Aišku, čia yra mandagumas daugiau, auklimas, ne? Bet iš esmės, vat, man šitas imponuoja, man šitas patinka. Nu, žinot, jūs ten sėdėt, dirbat ar kažką dar, aš nekalbu, ofisė, ten, nu, tai viskas aišku, ten, bet tai yra fainai. O pas mus, kas sako, taigi mes artimė, aš belsius pas vaikus, tai jie čia mano nusavybė, aš jas pagimdžiau. Bet tu negirbi savęs, negirbi jų, tai kas jūs gerbs kažkur. Vat, pagalvokit apie tokį, pabandykit. Tai mat, man šitas patinka, aš norėčiau tokį dalyką posėlėti, žinai, vat, turėti, kad tai būtų, nu, pas mane šiaip, nu, taip yra, kad ten įsirautų, nebuvo niekada to. Bet nesureikšmėta, kaip ten filmus ar kažkur, tiesiog, nu, tai vat šitas, jo, smagus dalykas. Viskas, draugas, tai aš palieku tau papasakoti apie renginį, visi patimas įmatysime, liko čia nedaug. Tai vat, peržiūrėkit video dar kartą, pasidalinkit ir vat tokiais mažiukais žingsnelis į save geresnius, į save didesnius. Viskas. Ačiū visiems, ačiū Astijau, visiems gražaus vakaro ir iki sekmadienio. Iki. Ačiū, Evgenijau.
Taip, tai man belieka tik tai pakviesti visus dar kartą ateiti, pabendrauti, susitikti gyvai, atvažiuoti į Kauno rajono esančią sodybą. Jeigu kyla kažkokių klausimų, kaip atvykti, gal iš kažkur toliau esate, būtinai parašykite, todėl kad turime žmonių, kurie važiuoja iš įvairių Lietuvos kampelių, tai jokios problemos jūs galim sukooperuoti, atvežti, padėti, ar galų gale iki Kauno atvyksite, nuo Kauno ten 20 gal keli kilometrai, tai tiesiog tikrai suorganizuosime, kas nuveš, parveš. Ta kelionė pati dar duoda labai daug, todėl kad jūs bendraujate su savo bendraminčiai žmonėmis, kurie irgi eina kažkokiu panašiu gyvenimo keliu, tai daug kas susipažįsta, tampa draugais, turi gerą laiką, tai ne tik pats renginys, bet ir pati kelionė gali tapti labai įdomių gyvenimo nuotykių. Todėl visus dar kartą kviečiu, jau šį sekmadienį, nuorodą komentaruose, atvykit, pasiimkit Max, nesustokit aukti tobulėti. Ir viskas, ačiū, kad buvo čia vėlų vakarą su mumis, pasimatymo jau sekmadienį. Iki ten.